Minecraft, bet jeigu aš mirštu, aš ištrinu savo YouTube kanalą. Jo, kuriame yra 8 prenumeratoriai. Na ir tai yra visiškai cool, mes esam ant sniego ir medį turim. Gan nice. Žinot, aš kadangi sniegas, aš žaidžiu ant 1.16.5 versijos, tai čia yra tikrai sniego blokai, aš tai žinau ir jeigu nusileisiu, kaip matote, man nieko nebus, tai pasižiūrė. Bo, ne. Ne, aš greuti negaliu, ne, aš net kilt negaliu, po, čia yra kažkas, aš galiu mirt, ne, aš nemirsiu, jūs tyčiojatės, aš mirštu, gerai, aš galiu ištrūkti, ne, negaliu ištrūkti, aš vis tiek turėsiu kažkaip, gerai, o, čia yra praimis. Ačiū Dievui, aš nemiriau. Gerai. Šitas blokelis yra būtent sniego. Va šitas blokelis yra... Pala, tai... Aš ant tos versijos žaidžiu. Gerai, matote, čia yra paprastas sniegelis. Gerai, vėl prasidėlė. Gerai, aš kiek žinau, kiek yra praėjimas, man visiškai nebaisu. Žinau, kad man reikia suras mano pabėvimą, tai jis yra būtent va čia, aš išgriaunu jį ir pabėgu su dviem širdų temačių dievui, tai yra visiškai paprastas dalykas ir matote, čia jau, na čia yra visiškai lengvai, tai kaip man praeit, kaip, gerai, jeigu tu nenori su manim sniegę, blokit. Aš žaidžiu ant 18.2. Mane apgavo. Gerai. Tarytum. Gerai, čia reikia iško. Gerai. Radau savo įėjimą seną. Ne. Kaip man pasisekė. Jūs neįsivaizduojate, kaip aš dabar peršikau. Gerai, MLG. Gerai, gal ir ne MLG, bet MLG. Sakau, I'm pro, aš bet kokios situacijos ištrūksiu. Man nesvarbu, kad pažiūrėkit, dabar bus achievementas. Nėra. Keisa. Atsiradau naujam pasaulį ir čia mai... Jūs nejuokaukit. Žinot ką? Tai ką sugalvojau? Gerai, man reikia išsikirsti medį. Gerai, čia gank yra easy ir žiūrėkit, ką aš suskraftinsiu. Saugiausia Minecraft dalyka. Valtė. Aš turiu dvi valtės. Jūs kažkada gyvenime nors turėjot valtį vieną, aš turiu dvi. Ir neskaičiuokit Minecraft, bet žiūrėkit. Wow. Koks dreamas? Sargiai. MLG tiesiog. Reik pasikeisti nustatymus, neįmanoma. Vaizdas nustatymai. Šešetą nustatom. Žiūrėkit, visiškai nelagina. Gerai, gal lagina, bet... Bet pasižiūrėkit, koks MLG driftas. Man įdomu, jeigu aš nustatysiu vat va šitai flat. Kiek šansų? Žiūrėkit. Ne. Aš visžiūrėjau, jeigu nematau. Jei bus vandens telkinys priešais mane, aš visžiūrėjau nematysiu.
Gerai, mums reikia kažkaip perinėti Minecraft, tai keliaujam būtent tenais, pasididinam render distance ant 40. Gerai, dabar normaliai viską matau. Žinau, mums reikia kilti. Ai, valtį paliekam, turiu antrą. Mums reikia kilti. Žinokit, aš esu MLG, galiu net su valtim padrymim, tai čia nėra tokio sunkumo. O pat, kaip matot, aš čia viską supro. Galima sakyti, net žemėlapį visą mintinai, žinau, užkilsim bus kalnas. Tiesiog nieko nebus, net kaimelė nebus. Aš jums sakau, užkilsim, jokio kaimo nebus. Dabar kaip prikolas bus ten kaimas. Įdomu, yra ten kažkas šachta, iš viso figina. Rai, varom. MLG tiesiog. Gerai. Vau, wow, koks vaizdas. Nieko įdomaus nėra. Gerai, čia buvo biški dreamer. Neskikit, maistą radau. Maistą. Laukit man, maistą. Čia ne maistas, taip aš galvau, tos uogos ir yra maistas. Žiūrėkite. MLG! Pusę HP. O kodėl mane pavydėjo valtis, kai labiausiai jos reikia? Gerai. Žiūrėkit. Dreamas. Aš dreamas. Aš tiesiog pro koksai.